past, you know? It's a new day, bro. My day. Gotta do it now. Jeigu įmetam, einam toliau tą patį. Darom gynyboje maksas apie skutėlį. Du žingsniukai žingsnį, atakuojam kam. Davai, gerai. Kamulį. Time. You can check your iPhone, better say it's our time. I don't even need a watch, I don't even see a clock. Soon as I walk in, it feel like me a clock. Yeah, me a clock, every time I check. Niggas don't measure up and try to blame the Pyrex. I'ma do it bigger than the Pyrex. Remigio Zadeca.
akimirką, kurios viena komanda laukia visą sezoną. Ir tikėjo savo jėgomis, ir tikėjo nesikybė, ir visi ją palaikantis, visi sirgaliai ir fanai. Pirmoji vieta 2013-2014 metų Lostą sostinės A lygos čempionate atitenka komandai pavadinimu Medėjo. Thank you.